Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gaila neiškovotų taškų, neiškovotos pergalės. Žaidėjai didžiąją rungtynių dalį gana gerai laikėsi rungtynių plano. Manau, kad pergalę dėjome prasta trečio kėlinio pradžia. Kai prie gerų emocijų, prie agresyvios šiek tiek gynybos išmušė mus iš mūsų polimo, mes gana lietai perėdavom vidurį ir blogai įžaidėm kamuolį ir tada jie pasiėmė reboundus ir subėgo greitą polimą ir šiek tiek mus išvežė iš vėžių. Aišku, geras dalykas tas, kad grįžom į rungtynės, turėjom šansą laimėti, kad ir paskutinė ataka. Neturėjom galimybės paimti minutės pertraukėlės, bet laikėm kamuolį iki galo, nors to nereikėjo daryti atsiliekant. Na, gaila. Treneri, kaip ir minėjo, trečiajame kelinyje varžovai buvo pabėgę, bet pavyko sugrįžti. Kas leido tai padaryti? Manau, kad šiek tiek agresyvesni gynybai buvom, šiek tiek įleidom daugiau žmonių, kurie gali žaisti su kamuoliu. Ir galim sakyti, kad tas penketas, kur žaidė Tomas Dimša, Arnas Butkevičius, Lukas Lekavičius, jie gražino komandą į rungtynės. Tomas buvo vienas iš tų žmonių, kuris drąsiai ėmėsi iniciatyvos, tai su sunkiais momentais turbūt vienas X faktorių šios dienos rungtynės. Na, jis vienu metu buvo tas žmogus, kuris veržėsi po krepšiu. Iš pradžių gal Ignas, po to nebeliko, visi žaidėme apie tritaškio liniją ir buvom per daug pasyvus, o Tomas tą darė gana gerai ir padėjo mums grįžti. Apie tą paskutinę ataką, ko joje pritrūko? Na, mes tai metų neturėjom, kamuolys buvo mūsų rankose, paprasčiausiai, kai tu atsilieki vienu tašku, jau nereikia laukti vadinamas shot clock ar atakos laiko ar rungtynių laiko, nes nebeturėsi šansų pasitaisyti, reikia atakuoti prie pirmos esančios progos. Na, sustojom, turėjom žaisti paprastą galvą, kažkiek per daug sustojom ir net nesusikūrėm normalaus metimo. Pusnės dvies atakos, Evansas nesimėtė kamuolį kitiem, ar nesinorėjo, kad jisai, bet tokioje situacijoje imtųsi ant savęs ir bandytų spręsti situaciją? Norėjusi, tą jam pasakiau po rungtynių, kad jis nebijotų ant savęs imti tokiuose momentuose. Be abejo, mes irgi sprendėm savo klausimus, ar palikti aikštelį Luką Lekavičių, su kuriuo buvom geresnį polime, bet nusprendėm, kad įleis šį gynybinį penketą, kad galėtume keistis ginamaisiais ir kaip matom, polime šiek tiek pritrūko šviežumo ir energijos, nes prieš tai buvo žaidėjai polime žaidė geriau. Daug apeliavo, kad komanda prasižengtų, nes buvo daug neišnaudotos komandinės pražangos. Kiek tai yra naujos komandos skauduliai ir tas trečiasis kėlinys, kaip Olanas paminėjo, kad žaidėjai pradėjo žaisti ant savęs labiau negu komandiškai, kas turėjo daryti. Kas liečia neišnaudotos baudas, tai, na, čia vadinti žodį, blogai, baisu. Na, jeigu gaunam 30 taškų ir liekam su dviem pražangom, jeigu ties viduriu trečiam kėlinį galėjom kelią tą kartą subauduoti ir atimti taškus, mes nesubaudavom, leidom jiems įmesti ar užbaigti atakas dėjimais, tai nedovanotina, kai tiek dovanų duosim varžovams, taip ir pralaimėm rungtynės. Apie trečią kėlinį dar sako Lanas, kad komanda pradėjo visi daliai, kodėl žaidėjai teigia prie tokių, kai viskas sekasi iki tol prie tokių veiksmų. Na, manau, visų pirma pakeitėm žaidėjus, kurie šiek tiek įnešė daugiau energijos, kažkiek perdėjom per daug statiškai. Nebuvo nieko įspūdinga, buvo spaudimas per visą aikštelę. Na, manau, tiek į žaidėjų, tiek į tam žaidėjų neturi būti staigmena, jeigu įspaudžia per visą aikštelę, reikia tą spaudimą įveikti ir įvesti komandą į derinį. Taip, kad šito nepadarėm ir kadangi buvom tokie statiški polime, tai dėl to nukentėjom. Ką gerai jis nešta iš turinti netamėlis? Polime kamuolis namėt, jokio gerai debutavo, kokiais pats tos pozityvius dalykus įsinešė? Na, iš gero, tai laimėjom lentą, kas atrodo prieš tokią atletišką komandą. Turėjom nemažai antrų šansų. Grįžom į rungtynės antroji pusėje, na, parodėm charakterį. Gaila, kad nepavyko jį uždaryti. Na, buvo ir gerų dalykų. O kas tuose momentuose, kai grįždavo, tai kelių taškų, kas tame pritrūkdavo jūs akimis, kas ten buvo? Aš šiandien pritrūko labai mažai. Pritrūko vieno metimo, arba vienos gynybos. Ir tos nepadarytos baudas pirmoji pusėje ir nesustabdytas greitas polimas trečiam kelinyje, na, ir pasyvus polimas, na, prie to ir privedė. Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.